Prieš prasidedant linksmybėm noriu padėkoti šiandienos rėmėjai autodoc.lt. Jau antrą kartą remia, supranti, firmelį tvarkingai. Taigi autodoc yra autodalių parduotuvėje. Ten kainos geros, žodžiu, patogu įsirinkti, gausu, visko tvarkingai. Yra appsas dar baisiausiai patogus, kurį iš tikrųjų ką tik išbandžiau. Iš tikrųjų jisai yra patogus. Nu. Tai vat appsas būtų va, toks labai fainas, supranti. Čia pasirinkti modelį, aš jau pasirinkęs E30, toliau tarkim norim stabdžių, diskų, apsaugų, spaudžiam apsaugos ir iš karto turim apsaugas, paimam, pirsenam apsaugą į krepšelį mūsų, sakiau, tada čia spaudžiam ant krepšelio, nuolaidėlė čia 25% šiuo metu, čia visios, žodžiu, tos nuolaidos baisiausios, čia baisios nerealios būna, tada mes čia viskas mums čia tinka, supranti, pasirenkam kaip norim sumokėti. Dar galim pridėti mūsų kuponų kodą mėgstu BMW. Taip, iš 25% pasidarys 28. Tai žodžiu, viskas tikrai čia tvarkingai, supranti, patogiai, net nėra ką čia pasakoti ir taip aišku ir matosi. Ir rekomenduoju užsukti, jeigu kažko reikės. Autodokas parėmė mus, tai ir mes parodykim šiek tiek meilės jam. Beje, tas mūsų kuponas mėgstu BMW galios mėnesį nuo video įkėlimo, tai turėkim galvoj. Nope.
viską rinkom, supranti, kūlerį įdėjom, viskas atrodo tvarkingai. Bet va čia, kaip matot, yra virinta šitoj vietoj, nes kažkas perveržė. Ir čia, kaip matot, yra vėl įtrūkimas naujas, nes aš vėl perveržiau. Nu, tiksliau, aš pirmą kartą perveržiau, bet pasimėtėme, kad jo. Vieną kartą jau buvau užveržęs, viskas tvarkoju, bet žodžiu, reikėjo biškį pataisyti ir antrą kartą užveržiant kažkaip, nu žodžiu. Čia esmė, kad ten nereikia stipriai veržtų. Ne, grybas žodžiu. Tai gerai, kad mes turim tokį pakaitalą, kur būna be kulerių, tai tik šitą įsukam vietoj iš to balvonų ir tada iš karto filtras sukasi. Tai tik tai belieka tikėtis, kad su išmetimu kolektorium filtras praeis, supranti. Bus kaip čia vietos jam turėtų, nes visgi daryta jam. Bet gali būt, kad ir nepraeis, nu vienu žodžiu, kosmosas, tai čia tas išmetimas, tai nestebuklingai tikrai išlankstytas. Gali būt, kad mums jį labai smagiai reiks šveisti per petį. Na ir vėlgi, kadangi galbūt jie mūsų žemiau stovi, blokas šlifuotas daug, tai neįsitenka biškį čia su teplo filtru, tiksliau neįsiteko, dabar jau įsitenka, biškį su plaktuku čia paplakėm tą kolektorių ir dabar žodžiu viskas gerai. Aišku, reiktų čia dar ant filtrų kokios folijos užklijuot, nu bet žodžiu čia ateityje ir šiaip greičiausiai tą dėsim su aušintuvu, tai jisai kitaip stovės, tai žodžiu čia. Bet mokslininkų patikrinta jau praktiškai, kad toks įdaužimas jokios įtakos nedaro, taigi aš ir nepergyvenu. Toliau ten, kaip matom, irgi labai jau mažas tarpukas gaunas, nu bet iš esmės ten jau užtenka, tik tai aišku, jeigu jisai nepasidarys arčiau pašilus ir ten metalui suvaikščius. Taip pat tarpukas čia gaunasi labai mažiukas tarp dugno, bet aš šiaip manau reiks nuimti nuo variklių pagalvės vieną šaibą kokią, kad pakristų variklis žemyn. Taip pat dar galima greičių dėžę čia šaibą padėti didesnę, storesnę, tada greičių dėžiai pakris žemyn ir automatiškai čia tarpas padidės. Žodžiu, čia tokį reikia pareguliuoti reikalą, kadangi nu, čia nėra viskas pilnai standartas, tai nėra ką norėti. Bet panašu, kad viskas turi gautis ir iš tikrųjų finale aš esu nustebintas, kaip jisai šitas išmetimo kolektorius tinka, nes kažkaip iš pradžių galvoju, kad čia bus grybas visiškas, bet netoks jau ir grybas. Tuo labiau, kad čia mano modintas variklis ir biškį tie atstumai skiriasi. Tai dabar žodžiu, užmesim šitą, įmesim lambda zondą, pasijungsim ant geidžio, varikliui nejungsim lambda zondo, nes man reikia susireguliuoti kurų mišinį maždaug. Tai pasijungsim ant geidžio, stebėsim mišinį ir pagal tai, ar per riebus, ar per liesas, tai kuro slėgį pakelsim arba paleisim, kadangi turim reguliuojamą kuro slėgio reguliatorių ir kadangi mum jo reikia, nes vėlgi variklis modintas, purkštukai nenuo šito variklio ir panašiai, tai kuro mišinius reikia pareguliuoti. Idealiai, aišku, nesigaus, reiktų dėti programuojamą kompą, bet čia jau ateityje, jeigu sugalvosim ir jeigu bus reikalas. Bet kiti realiai pasidarusius reguliuoja vien su to kuro slėgiu ir visai gerai viskas būna. Tai matysim. Tai va toks mūsų setupas dabar. Įsimetėm lambda zondą, kuris čia geras, senas kažkoks. Ir užmetėm čia dar skardą, kad tas išmetimas nekaitintų dugno. Čia, nu, tiksliau smalos tos būtent, nes nu, vis tiek čia labai jau karšta toje vietoje turėtų būti, nes kadangi aš noriu jį pašildytą variklį. Šiaip po kapitalinio, taip sakant, jau kai užkūri, tai geriau reikia pabirbinti, pašildyti, ne tai, kad ten užkūrė, gerai ir gesini, nes nu, jam reikia prasidirbti jau, o ne užgesinsi, tai paskui vietas tepalas nusės ten ir žodžiu, tas prasidirbimas grubesnis tų biškį bus. Tai vat noriu užkurti, normaliai pašildyti, pabirbinti, štai tą skardą tokią užmečiau ir tikiuosi čia užteks tą kaitrą nukreipti.
The moment of truth. Сейчас подойду по вену, вдеясь, как ты вот здесь могла. Так, ждекем, галдыр, тогда ждекем. Ну, добавлю. Привет, мен. Добрый шанс, который я сидел в ручку. На сумасшедшей борьбе. Ar per daug kurų, ar per mažai, kaip čia? Pabandom duo daugiau kurų. Pabandom duo mažiau kurų. Nežinau kodėl, bet kažkokia nuojauta nelabai faina. Thank you.
kažkas tuksena. Prie braižybo stalo. Dar vienas niuansas, kad šitas, kaip matom, spalva praktiškai nepakeitė spalvos. Esmė, kad jisai buvo žymiai šaltesnis negu visi kiti. Trečias cilindras. Kažkas su trečiu nestebuklas. Na, aišku, gali būti, kad iš pradžių tik tai dar ten koks purkštukas pristrigęs buvo, gal lyg tai paskui jau pradėjo dirbti visi cilindrai. Žodžiu, esmė, kad geniukas tai nelabai gerai. Žodžiu, reikia išsimiegoti ir atvažiuoti iš ryto su naujom mintim šviežią galvą, su bendradarbiu pasišnekėti. Nu, bet jau nafik. Taip pasirodo, tas trečias cilindras iš tikrųjų nedirbo, buvo purkštukas pastrigęs. Tai ant dirbančio variklio įrėmėm į tą purkštuką kaltuką, stuktelėjom kelis kartus ir atšoko pradėjo dirbti. Tai reiks su tais purkštukai žiūrėti ten kažką dar. O geniukas buvo vairo stiprintuvo siurblio škyvę, nes aš jo nepriveržęs buvau grybas. Bet laimės pilnos kelnės, nesgi variklio nereikia perrinkti lambą.